Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. For sure, good win for us. Defensive. We made a defensive type of game. We controlled the game by defense and by rebounds. But what is more important for me is that we controlled emotions pretty well. What we actually didn't do in last few games. So for sure we need to keep building on that and bring it to the next game. Thank you. Klausimai treneriui. Treneriui, kad didžiausias žvaigždė bus komanda. Pradžioje buvo Elvaras ir Fosteris, paugos Karlas Varadė, Echodas, dviženklis kažkaip skaičius. Kiek buvo svarbu šitie, kad vis kiekvienas taip iššovė ir ta komandinė pergalė? Jo, labai svarbu, kad tai yra komandinė pergalė, dar svarbiau, kad visi indėlį didžiulį įdėjo gynyboje, nes stabdyti varžovų lyderius, tai tikrai nėra lengva, jie gali užsikurti, jie paskutinės tris rungtynės turėjo minus 15 per didžią pertrauką ir visos rungtynėse sugrįžo, vienas jų laimėjo, kitas pralaimėjo, bet buvo vienos atakos klausimas, kas laimės rungtynės, tai turėjom būti labai įselektrinę visas rungtynės gynyboje ir labai smagu, kad visi didėjo į didelį indėlį, o polime taip pat matot, kad niekas nepelnė daugiau negu 14 taškų ir mes vis tiek laimėm didelių skirtumų, tai tikrai norisi smagu pradėti naujus metus taip ir norisi neštis, kaip ir Jarvis sakė į kitas rungtynės, nesvarbu koks varžovas, nesvarbu kuri lyga. Edvaras daro pirmąjį pusę labai užkirti savo tokią energiją, šis paskutinį metu atrodo toks kaip ant sparnų, visur jie pilna, bet tos penkias klaidos, kiek dar norisi iš jo to balanso ir kiek ta energija galbūt viršyje tos lūkesčius? Paminėsiu ne tik Elvarą, visus gynėjus, nes buvo vienas iš rungtynių planų, agresyvus gynėjai, kad būtų, kad atakuotų varžovų didelius. Iš to mes sukūrėm daug pick'n'roll'o veiksmų, daug tų alėjų pavadinamų. Ir aišku, galėjom polime dar geriau, bet Elvaras yra toks kaip mūsų motoriukas polime. Kartais kažkiek gal ir persistengė, šiandien mes neradom kai kurių gerų perdavimų į kampus, nes varžovai eidavo net iš stipriausios pusės padėti. Tai yra mažytė, kaip pasakyt, mažytė detalė, kur galim tikrai patobulėti. Taip pat 18 klaidų mūsų nepošė polimo, bet tikrai šiandien viską, kas kažkas nesigavo polime, viską ištaisėm gynyboje ir to labai džiaugiuosi ir sveikinu kiekvieną žaidėją. Pergalė 23 taškais, bet kiek dabar svarbu neužsiliuoti prieš tas antrasis serijos sunkinės prieš šitą komandą? Oi, mes tikrai žinom, kaip sunku bus tenai, kokie karšti yra varžovų fanai, aišku, ir bus komanda įsižeidusi ir manome, kad vienas iš didelių jau antros atsakomosios rungtynėse žais. Žinom, kad nuo 0-0 prasidės, šansai laimėti tenai yra 50-50, tai yra labai stipri komanda, neapsigaukite, šiandien mes tikrai gerai sužaidėm. Ir, bet tai nieko mums neduoda, jokio bilieto toliau mums neduoda. Salonikose viskas prasidės 0-0 ir man labai patiko, kad rūbiniai nebuvo jokio atsipalaidavimo, žaidėjai nieko nešventė ir tom ir pasireiškia turbūt branda, o brandos kartais mums trūksta. Savo komandinio indėlio ir Ulubas ir Atskas pakylo, kodėl išleidė ketvirtą pradžioj. Tas tritaškis jau kiek jam šius sunkitą pastarojas karko, po grįžtam po tos lygos. Teisingai labai ėjo šiandien rungtynę su geru požiūriu ir atsiuntė mums gerą žinutę treneriams, komandai, fanams. Ir jam buvo sunku šiek tiek, išsimušęs buvo iš ritmo, dėl ligos grįžo ne taip kaip tikėjomės, bet šitos rungtynės yra jam stiprus postumis ir mes tikime juo visą laiką. Ar dėl džiugškios sveikatos padarinis po tos lygos? Ne. Laimėjote kovą dėl kamuolių, įspūdingą persvarą 45-25, tai pavyko. Manau, turime nešiokį tokį, bet tikrai pranašumą priekinę liniją ir žaidėjai gerai šiandien lipo ant lentos, tiek polime, tiek varžovai daug metė iš toli. Buvo daug tų tolimai atšokusių kamuolių, tai labai smagu, kad mes tą sukontroliavom, nedavėm daug antrų šansų. Ir galėjom žaisti savo žaidimą, atkovotas kamuolys ir greitą ataką.
Prieš rungtynę sakėte, jog Hensas, Kvankė ir Railio duoda po 50 taškų, šiandien 34 taškai, 19 naudingumo balų visi kartu. Tai ar tai buvo pagrindinis planas išmušti šią trijulę ir kaip pavyko tai gyvenime? Tikrai taip, nieko neslėpsim, tai yra žaidėjai, kurie veža visą tą vežimą Salonikų. Komandos kiti yra daug maž pagalbiniai, bet juos negalima irgi nurašyti, bet tikrai didelis akcentas buvo juos, mes turėjom dalintis pražangas, mes turėjom juos neduotų priimti kamuolių ten, kurie norėjo priimti prie užtvarų, turėjom labai labai aukštai dirbti. Tikrai šiandien buvo geros rankos gynyboje ir tų labai laisvų metimų, nežinau, reikės žiūrėti video, bet nemanau, kad turėjo daug. Tai prieš Salonikus, manau, yra vienas iš raktų į pergalę. Neturim vėl atsipalaiduoti, kad mes šiandien gerą darbą padarėm, nes dar paskartosiu, Salonikose bus trigubai sunkiau, bus daug skausmų, bus daug kraujo ir pergalę reikės per kančias išsikovoti. Po rungtynių ryto sirgalius traukė skanduoti, kad Vilniuje yra tik vienas vilkas, jau su aliuzija išstatė rungtynės, kaip jums šitą skanduoti? Aš bendrai apie fanus tik pasakysiu, kad iš mūsų ryto komandoje, iš mūsų reikalavimo maksimalaus rezultato, mes norim iš fanų irgi reikalauti maksimalaus palaikymo. Ar tai bus derbis, ar tai kažkokia priešprieša su kitom komandom, mes irgi reikalaujam iš jų maksimalaus palaikymo. Ir tai yra jų metodai, kaip jie komandą palaiko ir mes čia nesikišam, bet mes didžiuojamės, ką turim už mūsų nugarų. Ta, ką jie sukuria pas mūsų arenoje, yra išskirtinio ir tas nieks negalėtų tuo ginčytis. O jūsų irgi šeštadienio varžovai Ulfs pastaruoju metu įsigijo dar porą stiprių žaidėjų, legionierių. Ką apie tai manote ir gal tai reiškia, kad ir jūs norėtumėt stiprintis? Varžovai, nežinau, žiūrėsim juos tik rytoj, stiprinasi, matom, pavardės garsios, be abejo, juos pastiprins, jie ir taip prieš tai buvo stiprus, tikrai jie taškų nedalins, kipsi atlapus visiems, bet mūsų mes žiūrim labiau į savo reikalus, naujus metus pradėjom tokiu pareiškimu, ką šiandien matėt ant aikštelės ir mes tą norim neštis. Nei kas antras, nei kas trečias rungtynės, mes norim to stabilumo, mes privalom demonstruoti tą stabilumą. Norisi, kad tie bangavimai jau baigtųsi. Ir šeštadienį rungtynės yra puiki proga, puikus oponentas tą mums atsinešti į aikštelę, tą požiūrį, tą mentalitetą. Antrajam kėlinyje buvo toks epizodėlis, kai Džilianas Railė taip kažką priejas prie jūsų trenerių kalbėjo ir jūs taip nusijokėt. Įdomi, kas ten buvo per situaciją? Ne, dėl to challenge'o buvo, kad Elvaras davė perdavimą, jisai lietė pirštais ar nelietė, jisai mums atėjo pasakė, kad nelietė, mes paklausim, ar tu esi sąžiningas, bet kaip teisėjai paskui peržiūrėjo, pasirodo, kad sąžiningas buvo. Nieko ypatingo. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.